Turėčiau keletą minčių išsakyti čia stovėdamas prieš jūs. Pirma tai, kad susipažinau su jūsų įtemptą darbotvarkę ir darbotvarkė esančiais klausimais. Galiu pasakyti, kad kiekvienas klausimas, kuris yra numatytas pateikti arba organizuoti diskusijas, yra vertas, taip pasakyčiau, tikriausiai ir nesuklysiu, tarptautinės konferencijos vardo. Džiaugiuosi, kad susitikimuose bus pateikta gana daug idėjų, daug pasiūlymų. Ir labai smagu, kad tie pasiūlymai, tos idėjos gimsta jaunų žmonių protė, kad tos idėjos laisvai, atvirai yra skleidžiamos ir dalyjamos vieni su kitais. Mielas jaunimas, jūsų rankose, galiu pasakyti, ir Lietuvos dabartis, o svarbiausia Lietuvos ateitis. Dar kartą visus pasveikinčia susirinkusius ir kad tie, kurie išsiveši tam tikras mintis iš Lietuvos į tas valstybės, iš kurių yra atvykę, tegul skleidžia apie Lietuvą, kad jinai yra atvira, maža šalis, ambicinga šalis, gebanti ir galinti konkuruoti visame pasaulyje, nes tai yra mūsų valstybės Lietuvos ateitis. Lietuva yra darbšų žmonės, pareigingi žmonės ir tai yra nepaprastai mums svarbu. Mes tai esame įrodę įvairiuose tarptautinėse konferencijose, tiek pirmininkaujant Europos Sąjungos taryboje, tiek dalyvaujant ir įvairiuose kituose renginiuose. Ačiū už tai, kad turiu galimybę su jumis susitikti, pabendrauti, padiskutuoti. Ir paprasta, padarėm klausimynus, orientacinį per visą, žodžiu, per visą šitą teritoriją. Ir jeigu atsako, gali nuostabių prizų laimėti. Tai va, jau turim 20 komandų. Kiek žmonių? Taip, tai atsitiko dar ne vakaras. Dar ne vakaras, aš irgi taip žinokit, manau, taip. Įdomios veiklos. O šiandien dar turim specialų orientacinį, kiek patriotišką. Ir nereikia pirkti kažkokio kinietiško daikto, stiklai negalima dar kartą panaudoti, ar ne? Įgimas bruožas, iš iki taikiai susėdė, tai faktiškai labai perdoda šitą harmoningos tos atmosferos lauką. Aš tikrai, nu, manyčiau, gal mes galim paploti taip galimybei, kad jie čia kartu yra. Aš labai prašau jūs. Yeah, yeah.